Jonavos Lietavos mokykla įgyvendina Erasmus Plus projektą, kurio dėka didinamas dėmesys pasitikėjimui savimi pagal mokiniams pritaikytą metodiką. Šiandien švietimo sistemoje vis daugiau dėmesio skiriama ne tik akademiniams pasiekimams, bet ir mokinio asmenybės ugdymui. Specialistai pabrėžia, svarbu ne tik tai, ką mokinys žino, bet ir kaip jis jaučiasi, kiek pasitiki savimi ir geba suprasti savo emocijas. Jonavos Lietavos pagrindinėje mokykloje kartu su partneriais iš Lietuvos ir Čekijos įgyvendinamas tarptautinis Erasmus Plus projektas, kurio tikslas – stiprinti mokinių savivertę per savęs pažinimą. Projekto metu sukurta metodika, padedanti mokytojams į ugdymo procesą integruoti socialinį ir emocinį mokymąsi. Tai projektas akronimu Sveika savivertė gimė pastebėjus labai ryškią problemą, tai yra paauglių nepasitikėjimas savimi ir žemą savivertę. Tuomet su nevyriausybinė partnerė Socialinių projektų institutu nusprendėme paieškoti partnerių užsienio šalyse ir pasižiūrėti, ar yra ši problema aktuali ir kitose šalyse. Na ir taip, užsimezgė draugystė su mokykla iš Ostravos ir nevyriausybinė organizacija iš Inerudiko iš Čekijos. Projekto tikslas yra sukurti metodiką, kuri padėtų mokytojams stiprinti mokinių savivertę, emocinį ir psichologinį saugumą bei pasitikėjimą savimi. Tai projekte buvo atrinkti 6 mokytojai iš Lietavos, iš Jonavos Lietavos pagrindinės mokyklos, 6 mokytojai iš Ostravo Zakladni školos Čekijoje. Na ir projekto metu sukurta metodika buvo išbandoma. Tai tie 6 mokytojai dalyvavo mokymuose ir išbandė metodus, įrankius ir technikas, kurios buvo sudėtos į metodiką. Po mokymų mokytojai taikė pasirinktus metodus tikslinėse grupėse, 6-8 klasėse ir taikė apie 3 mėnesius. Žinoma, laikotarpis nėra ilgas, tačiau mums užteko įsitikinti, kad ši metodika yra labai veiksminga ir naudinga. Pasak pedagogų, savivertė tiesiogiai susijusi su mokymosi rezultatais. Kuo labiau mokinys pasitiki savimi, tuo drąsiau įsitraukia į ugdymo procesą. Taikant šiuos metodus, mokiniai labiau atsiskleidžia, tampa drąsesni, nebijo klaidų. Tai padeda ir pamokose, ir apskritai gyvenime. Pirmiausiai metodika buvo sukurta, kad padėti vaikams stiprinti savivertę. Na, o kai vaikas nepasitikė savimi, kai jis yra nedrąsus atsakinėti, kai bijo reikšti savo nuomonę, bijo įsitraukti į naujas veiklas, nesvarbu pamokinės ar po pamokinės, jisai vengia daryti klaidas arba atsakinėti prieš klasę, tai ir mokymosi rezultatams atsiliepia. Tai tie metodai mums padeda vaikus labiau stiprinti iš vidaus, jie labiau atsiskleidžia, labiau pasitikė, nebijo daryti klaidų ir tas iš tikrųjų padeda mums ir ugdymo procese, pamokose. Mums mokytojams aš turiu omeny. Tai tas tikslas mūsų ir yra, kad vaikas jaustųsi emociškai stiprus, jisai jaustųsi drąsus ir nebijotų, ar ne? Jeigu jis tai išmoks daryti mokykloje, jam padės tai ugdymo procese. Tai yra jo rezultatai mokymosi gerės, bet tai tuo pačiu jis stiprins ir ruoš gyvenimui. Metodika paremta coachingo principais, kurie jau plačiai taikomi visame pasaulyje. Metodika nenaujai kurta, jinai yra pritaikyta tiesiog moksleiviams coachingo metodai, nes jie yra taikomi labai plačiai visame pasaulyje ir turi didelę perspektyvą, naudingumą, vertingumą. Tai nereikia nieko kurti, juos mes tik norėjom pritaikyti kitai auditorijai, tai yra mokiniams, kad didinti jų savivertę, savęs pažinimą, kad mokiniai gebėtų siekti ilgalaikių tikslų ir įgalintų save kaip sėkmingą asmenybę ir savimi pasitikinčią. Pasak specialistų, šie metodai naudingi ne tik mokiniams, bet ir suaugusiems. Metodikoje naudojamos įvairios praktikos, nuo refleksijos iki kognityvinės elgesio terapijos principų.
Kadangi metodika susideda iš labai daug technikų, įrankių ir pačių metodų, tokių kaip skalės, balanso metodas, 4 kėdžių metodas, paukščio skrydis, minčių nukreipimas, pozityvi refleksija, taip pat kognityvinės elgesio terapijos principai. Tai turime mūsų metodikoje parengę ir adaptavę kiekvienam ugdymo dalykui daug labai skirtingų metodų, praktikų ir lengvai pritaikomų įrankių mokytojams, kurie gali naudoti kiekvienoj savo pamokoj. Svarbiausi dalykai – palaikymas, motyvavimas ir gebėjimas pastebėti stiprybės. Net paprastas geras žodis ar įvertinimas skatina žmogų labiau pasitikėti savimi ir siekti daugiau. Net 30% mokinių dažniausiai įvardina, kad jiem trūksta iš to suaugusio asmens palaikymo, motyvavimo, galbūt net jų gerų savybių, stiprybių pamatymo, nes mes per tą skubėjimą, per mūsų kasdienybę, per mūsų rūpesčius ir įsipareigojimus, dažniausiai ką pastebime? Pastebime, ko dar vaikas nepadarė, ką jis padarė netinkamai, o visi šitie dalykai iš tikrųjų mažina motyvaciją, mažina norą veikti, įsuka mus į baimės klysti, nes vis dar esam nepakankami ir netinkami. Tai visa metodika irgi yra nukreipta į tai, kad mokiniai pažintų save, pažintų savo stiprybės, savo potencialą, kad gebėtų reflektuoti savo patirtis, kad galėtų kurti ilgalaikius ir trumpalaikius tikslus, planuotis veiksmus ir juos įgyvendinti. Šiuolaikinėje visuomenėje dažnai girdimi svarstymai, kad dalis mokinių per pamokas nepaiso drausmės ir labiau akcentuoja savo teisės nei pareigas. Tačiau specialistai pabrėžia, dėmesio ir paskatinimo reikia ne tik aktyviems, bet ir tylesniems vaikams. Būtent jie neretai lieka nepastebėti, nors jų pasitikėjimo savimi stiprinimas yra nemažiau svarbus. Visame pasaulyje atliekami tyrimai rodo, kad vis daugiau mokinių susiduria su emociniais sunkumais, todėl savijauta mokykloje tampa nemažiau svarbi nei pažymiai. Kodėl svarbu iš tikrųjų įnešti į ugdymo švietimą, į mūsų visą švietimo bendruomenę, kiek įmanoma daugiau lengvai pritaikomų praktikų, metodų ir įrankių, nes ir šiuolaikiniai moksliniai tyrimai teigia, kad net 1 iš 7 mokinių patiria depresiją ir nerimo sunkumus. Ir tai yra tie faktai, kurie jau užfiksuoti ir diagnozuoti su sunkumai. Bet jeigu mes paklausime mokinių, tikriausiai tas skaičius būtų daug didesnis ir tą nerimą patiria galimai net ir kiekvienas mokinys. Tai labai svarbu atsižvelgti į emocinę būseną, į mokinio gerovę, kaip jis jaučiasi mokykloje, nes tik nuo to priklauso ir jo akademiniai rezultatai. Nes dažnai mokinys neprisimins netgi, ką mokytojas pasakė, bet jis prisimins, kaip jis jautėsi prie to žmogaus. Tad mums labai svarbu, kad mokykla būtų ta erdvė ir ta terpė, kur mokinys jaustųsi saugus, įgalintas ir galintis klysti, galintis ieškoti sprendimų. Ir tam yra parengta visa metodika, įrankiai, technikos, kaip visą tai galima integruoti į mūsų švietimo sistemą. Projektą vainikavo tarptautinė konferencija, į kurią susirinko pedagogai iš įvairių Lietuvos miestų. Šios konferencijos metu bus pristatyta metodika sukurta, taip pat pristatysime pilotavimo taikymo rezultatus tiek Lietuvos, tiek Čekijos mokyklų. Taip pat dalyviai turės galimybę dalyvauti praktinėse dirbtuvėse ir išbandyti keletą metodų bei atsirinkti galbūt tuos, kurie tiks jų pedagoginėme darbe. Ši konferencija sulaukė didelio susidomėjimo. Atvyko mokytojai iš Vilniaus, Panevėžio, Šiaulių, Kėdainių, Kaišiadorių ir kitų miestų. Mes labai džiaugiamės, žinokite, gavę tikrai didelį registracijos kiekį. Tai atsiliepė ir iš Vilkaviškio, ir iš Panevėžio, ir iš Vilniaus, ir iš Šiaulių, ir iš Kaišiadorių, Kėdainių aplinkui, ir ne po vieną asmenį atvažiuoja. Tai mums tai tik įrodo, kad šita problema tikrai yra aktuali, ji reikalinga, kad padėtume paaugliui pažinti save ir paruoštume jį gyvenimui, ar ne? Tai labai džiaugiamės ir labai tikimės, kad iš šios konferencijos išsineš daug didelės naudos ir toliau taikys tą metodiką, ne tik Čekijoje, bet ir visoje Lietuvoje.
Kovo 18 dieną Jonavos Lietavos pagrindinėje mokykloje vykusios tarptautinės konferencijos Sveika savivertė be sienų metu pristatyta Erasmus Plus projekto sukurta mokinių savivertės ugdymo metodika, aptarti jos taikymo rezultatai Lietuvoje ir Čekijoje, o pedagogai dalyvavo praktinėse dirbtuvėse, kuriuose galėjo išbandyti konkrečius metodus ir pritaikyti juos savo darbe.